Užlipsiu, dar užsidėsiu akinius ir kol jungs prezentaciją, aš tiesą sakant, bandau ją kažkaip tai dabar apibūdinti, kaip aš čia šnekėsiu, kokiam ampla aš čia šnekėsiu. Tai šnekėsiu kaip ekonomistas, kalbėsiu truputį kaip pilietis ir galiausiai truputį pakalbėsiu kaip žmogus, kuris kažkada taip pats 1,5 metų pragyveno Vokietijoje, buvo emigrantas, jeigu taip galima pasakyti, tai buvo aišku gerokai anksčiau, ir kažkada pats sprendė tą klausimą, ar jam verta pasirinkti ilgesniam laikui, ar vis dėlto visos viltis, visi lūkesčiai buvo susiję su ta šalim, kurioje aš gimiau. Tai pradėsiu, aišku, pirmiausia nuo neįdomiausios dalies, bet galbūt informatyviausios dalies, tai yra nuo to, kas vyksta pastaruoju metu mūsų ekonomikoje. Ir taip jau atsitiko, kad globalinė finansų krizė sujaukė visą mūsų konvergencijos procesą. Žinot, mes Lietuvoje mėgstam užsiminėti štai tokių dalykų, skaičiuoti, per kiek metų mes pasieksime vidutinį ES lygį. Ne? Ir visokiausių ten buvo vertinimų, 25 metai, 30 metų, ten koks optimistas sako, įmanoma per 15, reiškia, ir visą tai atrodė tikrai įmanoma, bet 2009 metais staiga pasirodė tokia praraja, kad mes tam nėrėm ją baisiausiu greičiu. Tuo metu atrodė, kad viskas, Lietuva tuoj sužlugs, Lietuvos nebebus, Lietuva subankrutuos. Na ir visa tai buvo labai trumpai. Reikia pripažinti, kad jau 10-11 metais mes supratom, kad dugnas yra. Dabar reikia tik tai atsispirti nuo jo ir viskas bus tvarkoj. Ir va tas konvergencijos procesas, kuris buvo laikinai nutrūkęs, jisai toliau tęsis. Aišku, galbūt kartais mes, ypatingai mūsų politikai, mėgsta pakalbėti, kad štai Lietuva auga vienais iš sparčiausių ES tempų. Tai iš tikrųjų yra tiesa, tik tai galbūt kukliai nutyli, kad Lietuva auga sparčiausiai viso labo pasiekdama 2,3% metinį augimą. Tai čia žinot, kaip su sportiniais terminais, reiškia, jeigu kažkur tai prie starto linijos išsirikiuoja 100-metrininkų, tie, kurie bėga 100 metrų bėgikų komanda ir ne vienas iš jų nebėga greičiau kaip tai 15 sekundžių tą 100 metrų, nu tai ką, tas, kuris nubėgo per 14,5 yra greičiausias, bet tai nereiškia, kad jis iš tikrųjų yra labai greitas. Tai kažkas panašaus yra ir dabartinėje ES ir ko gero, reikia pripažinti, kad tai ko gero tik atspindi, kiek dabar ligų ta ES turi, kiek eurozonoje visokiausių problemų ir matyti jos dar tikrai greitai nesibaigs. Taip kad Lietuva šitam kontekste visai neprastai atrodo. Dar neskubėkit, aš tik praėjau. Atlyginimai augs dėl kvalifikuotos darbo jėgos stygiaus. Atrodo, Lietuvoje nedarbo lygis vis dar ganėtinai didelis, beveik 12%. Ir tuo pat metu darbdaviai skundžiasi, kad nėra darbuotojų, nėra kvalifikuotos darbo jėgos. Tad vyksta tas pats, kaip man dažnai būna parduotuvėje, kai aš užsimanau kažkokio konkretaus daikto ir važinėju po prekybos centrus, aš būtinai nerandu to daikto. To, ko man konkrečiai reikia, kokybės ir kitais požiūriais, aš nerandu. Nežinau, kodėl taip yra rinkos ekonomikoje, bet taip yra. Tai be abejo, kad tokiomis sąlygomis darbdaviai yra priversti, jeigu jie neranda laisvoje darbo rinkoje, yra priversti vilioti vienas iš kito. Ir iš tikrųjų, jeigu žmogus yra geras, jeigu jis yra motyvuotas, jeigu jis turi patirtį, jeigu jis turi žinias, jisai būtinai bus viliojamas. Jeigu jis bus viliojamas, tai jo rankose visos kortos. Jisai gali reikalauti atlyginimo tokio, kokio manosi esąs nusipelnęs. Štai kodėl atlyginimai pradėjo Lietuvoje augti ganėtinai sparčiai ir šiuo metu atrodo, kad tai tęsis tikrai per artimiausius keletą metų. Nedarbas irgi nėra žina problema. Aš manau, kad per artimiausius 2-3 metus jis sumažės iki tokio lygio, kai nedirba tie, kurie nenori dirbti. O deja, tokių yra nemažai, dar reikia pripažinti. Važiuokim toliau. Mūsų kontekstas, kaip mes atrodome krizės atžvilgiu. Iš tikrųjų, mes kartais linkę, truputį, kaip čia pasakyti, plakti save ir sakyti, kad štai Kubilius sugriovė Lietuvos ekonomiką, kad ten toks kitas tam politikas kažką blogo pridarė, kad mes neteisingai viską darėme. Bet pažiūrėkit, kokie yra rezultatai. Net ir taip neteisingai viską darydami, mes praktiškai stovime geriau prieš krizinio lygio atžvilgių negu tos pačios Suomija ir Danija. Taip, žinoma, mes gyvenimo lygiuose liekame, bet mes tai, ką praradome, mes sugebėjome atgauti per pastaruosius 2-3 metus.
Ir mes jau beveik pasiekėme tą lygį, kuris buvo prieš krizę. Taip, mes nesugebėjome pasiekti to, ką pasiekė Vokietija ir Švedija, tačiau sutikit, tokių valstybių, kurios jau viršijo prieš krizinį lygį, Europoje yra labai nedaug. Aš jau nekalbu apie tokias šalis, kurios nenorėjo taupyti ir sakė, kad manjana geriau, rytoj šitą padarysim, tai va dabar daro ir daro labai labai skausmingai. Tai ir gal gerai, kad mes tai padarėm savo laiku, nes tuo metu kitos išeities nebuvo. Važiuokim toliau. Taip, dar vienas populiarus užsiėmimas Lietuvoje yra sakyti, kad darbdaviai išnaudoja darbuotojus. Nebejoju, kad matyt rasim tokių įmonių, kur tas išnaudojimas yra, kur žmonėm mokami akivaizdžiai per menki atlyginimai, kur jie galbūt neturi pasirinkimo galimybės. Bet vidutinė statistika, kurią mes pastaruoju metu gauname, mus tikrai padrąsina. 6,2% augimas nominalių atlyginimų, realių 5% per metus. Tai yra šis tas. Tai rodo, kad išlaikant tokį tempą, mes tikrai artimiausioje ateityje pirmiausia pralenksim latvius, nes jie mūsų sugebėjo per tos krizės metus aplenkti. Na, o po to po truputį pradėsim tiestis ir link labiau pasiturinčių valstybių. Tai čia šitos mūsų prognozės, sakyčiau, dar yra ganėtinai pesimistinės. Aš manau, kad yra galimybių pasiekti ir spartesnės plėtros. Labai skirtinga situacija skirtingose sektoriuose. Yra sektorių jau dabar, kuriuose atlyginimai auga po 15-13%. Tai yra daugiausia paslaugų sektoriai, kaip matote. Iš tikrųjų, apdirbamoji pramonė arba ten, sakykime, bankininkystės veikla, atlyginimai neauga taip sparčiai, kaip būtų gaila, bet iš tikrųjų yra sektorių, kurie gali pasigirti dviženkliais atlyginimų augimais jau dabar. Tai ką tai reiškia? Tie plus 15 vidutiniškai niekada nebūna, kad visiems kelia 15%. Reiškia, kažkam galbūt kyla ir 30%, o kitas lieka su ta pačia alga, reiškia, vidurkis apskaičiuojamas tokiu būdu. Tai reiškia, kad geram žmogui, kaip manęs dažnai sako, o tai klausyk, sako, ar tai yra darbuotojų tokių poreikis, reiškia, tokiame ir tokiame sektoriuje. Sakau, tikrai nežinau konkrečiai, bet sakau, manau, kad visose sektoriuose darbuotojų trūksta, bet gerų, geriausių arba norinčių būti geriausiais. Tokių trūksta visur. Kaip atrodome vėlgi prieš krizinėme kontekste? Nominalios algos jau praktiškai, tai yra piniginiai atlyginimai atsistato į 2008 metų lygį. Taip, nemeluosiu, realūs atlyginimai vis dar yra, tai yra atsižvelgus į infliaciją, ką suėdė infliacija perkamosios galios požiūriu. Tai yra vis dar 12-13% mažiau ir šitas procesas dar užtruks. Na, ir tai rodo, kokia baisi ta buvo pastaroji krizė ir kiek jį, taip sakant, numušė mūsų gyvenimo lygį ir kiek laiko reiks atgauti tai, ką praradome tuo metu. Nedarbo lygio mažėjimas taip pat užprogramuotas, nes tą ekonominį augimą, kurį šiuo metu Lietuva generuoja, jo pakanka naujom darbo vietom kurti. Tačiau sekantis skaidrė rodo, kad situacija labai nevienoda atskiruose ūkio sektoriuose. Žiūrėkit. Pramonė žemės ūkis visiškai nekuria naujų darbo vietų. Bendras darbo vietų skaičius mažėja. Bet turbūt čia šito auditorija ir nėra tie, kurie sieja savo viltis. Ar yra tokių, kurie sieja savo viltis su apdirbamąja pramonė arba žemės ūkiu? Vienas buvo, užstriksra. Vienas buvo. Ir aktorius sako dar vienas. Tai paslaugos, statyba, statybininkų čia irgi turbūt nelabai daug. Bet paslaugų sektorius iš tikrųjų kūrė darbo vietas ir kūrė darbo vietas ganėtinai sparčiai. Tai bendras darbo vietų kūrimas yra akivaizdus, jį mes matome kairėje grafoje. Ir aš tikiuosi, kad panašios tendencijos išliks ir ateityje. O kas dėl pramonės, tai viskas labai suprantama. Pramonė yra labiausiai eksportuotas ūkio sektorius. Reiškia, patirdami milžinišką konkurencinį spaudimą tarptautinėje rinkoje yra priversti konkuruoti kaštais. Ir kai negali konkuruoti energetiniais kaštais, kurie Lietuvoje dažnai būna didesni negu mūsų konkurentinėse šalyse. Va čia mes skrydom lėktuvu ir žiūrėjom elektros kainas, ar ne, Linai, kokios yra Švedijoje ir kitur. Nu, dėja, moka mūsų verslo įmonės vieną iš didžiausių energetinių išteklių kainų ir kaip jie tada gali konkuruoti su kitom tarptautinėm įmonėm. Konkuruoja atlyginimais. Ir klausimas, kiek jie gali konkuruoti atlyginimais ir kiek jie gali toliau verstis, nekurdami naujų darbo vietų ir tik tai prilaikydami atlyginimus. Akivaizdžiai matosi, kad ta politika jau išsisėmė.
tenka didinti atlyginimus, nes tiesiog nebeturėsi darbuotojų. Tai yra susijęs su investicijomis, su technologinio atsinaujinimu ir kaip tik esame dabar šitoje stadijoje, kada jis prasideda. Įmonės pradeda domėtis investicijomis ne tik į plėtrą, bet į technologinį atsinaujinimą. Na, o dabar jau taip einant link tokių, sakyčiau, labiau gyvenimiškos patirties. Tai aš pats galiu pateikti nemažai pavyzdžių, kuomet studentai pradėjo savo karjerą nuo tikrai labai žemų pakopų, be jokių didesnių ambicijų. Bet jie tas savo ambicijas įgyvendino per kokius 4-5 metus. Aš turiu daug studentų, kurie pas mane lankė, bankininkystę, kurie dabar yra valdybos nariais, departamentų direktoriais. Čia apie savo banką kalbu. Aš kartais pasičiūrėjau, kiek išūkčiau studentų. Kaip taisyklė, aš juos visus puikiai prisimenu, kaip taisyklė tai buvo motyvuoti žmonės. Nebūtinai tai buvo absoliučiai, vaikščiančios enciklopedijos, bet visų jų vienas bendras bruožas buvo, kad tai buvo ambicingi žmonės. Ir jie tikrai nenorėjo kažkur stumdytis antrosios arba trečiosios eilėse. Ir kas labai svarbu, kad jie iš tikrųjų užgožė tą savo vidinį ego, pradėjo nuo kuklių darbų ir padarė tai, ką galbūt net sunkokai įsivaizduoti kokią nors vakarietiškoje kompanijoje, kurioje prezidentų ten tampam arba viceprezidentų jau kažkur apie 55-60 gyvenimo metus. Mes turime banke vadovų, kurių vidutinis amžius yra turbūt 30-35 metų. Ir jie visą tą, kas vakaruose užimtų 20-25 metus, padarė per 5-7 metus. Taip kad šitas aspektas yra labai svarbus. Kitas dalykas, kad jeigu jūs labai lauksit, aš negituoju jūsų, bet jeigu jūs labai ilgai lauksit ir sakysit, kad mes čia pirmiausia tapsim aukso vertės čia, o tada atvažiuosim į Lietuvą ir už visus užmėtysim kepurėmis, mus pasitiks su vėliavomis, su orkestrais, mes iš karto pareikalausim prezidento vietos. Tai taip, žinokit, ne visada yra. Ir aš turiu vėlgi, net ir iš savo giminaičio pavyzdžių, viena mano giminaitė gyveno ir tebegyvena ilgus metus Amerikoje. Jie turėtų vis lūkesčius, atvažiavo į Lietuvą, galvoja dabar, tai aš jau su patirtimi iš Amerikos grįšiu čia ir iš karto rasiu darbą. Ir jos dideliam nustebimui, mėnesį, 2, ji nerado jokio darbo, jos lūkesčių tie darbai, kuriuos jai pasiūlė, nepatenkino, jie apsisuko, išvyko ir jau aš įsivaizduoju, kad šį kartą nebegrįžtų. Tai yra šitas lūkesčių ir galimybių neatitikimas, kuriuo rizikuoja tie, kurie galvoja, kad mes pirmiausia čia viską padarysim, o tada jau grįšime kaip nugalėtojai į Lietuvą. Gali būti taip, kad grįžite per vėlai ir jūs šiek tiek tas grįžimas ir jo aplinkybės gali nuvilti. Kas jau kas, be abejo, aukštesnė įmonės hierarchijos grandyje yra kur kas intensyvesnis stumdymasis pečiais, neslėpsim šito žodžio, nebijokim to žodžio, konkurencija yra milžiniška ir netaip ir lengva ten būtent kitus išstumdyti, kad pats užimtum tą vietą. Aišku, geriau grįžti į Lietuvėlę ir jos ekonomiką tada, kada įkyla į kalną. Ir šiuo metu išgyvename tokią verslo ciklo stadiją, kuomet darbo vietos yra kūriamos arba naikinamos. Mažesnė tikimybė, kad valdžia plės verslą į darbą naujais mokesčiais. Žinoma, visada tokia rizika egzistuoja, bet ekonomikos pakilimo metu ji yra mažesnė. Sparčiai auga atlyginimai, įmonės aktyviau ieško kitų darbuotojų skatinimo formų, tai savaime suprantama, kartais konkuruojame ne tik atlyginimais, bet ir socialinio draudimo įnašais ir pagaliau kitomis darbo sąlygomis, tarnybiniais automobiliais, visa tai yra populiarios skatinimo formos šiuo metu Lietuvoje. Aš manau, kad išsilavinimą gavę žmonės tikrai ir žinias turinti žmonės ir gyvenimišką poziciją turinti žmonės neišvengiamai turi prisimti daugiau atsakomybės už šalies gyvenimą. Tačiau gindie neraginam iš čia dabar agituoti ir stoti į partijas, nes pats turiu pakankamai didelę alergiją partiniam gyvenimui ir partijoms. Tačiau daug neracionalių ar atvirai korupcinių sprendimų priimama yra todėl, kad tiesiog nėra kam kritikuoti viešoje erdvėje arba nėra pilietiškai nusiteikusių žmonių,
galinčių pasakyti, žiūrėk, karalius nuogas, arba šitas sprendimas yra atvirai korupcinis. Dažnai net ir žiniasklaida mūsų nueina kompromisų kelių, susisaisto vienaip ar kitaip per reklamas, per finansinę paramą su vienomis ar kitomis partijomis ir žiūrėk, atrodytų laukiai iš kažkokios tai žiniasklaidos priemonės kritiškos pozicijos tuo klausimu, nesupranti, kad tai yra tikrai kenksmingas Lietuvai sprendimas, bet kažkodėl tai ta žiniasklaidos priemonė gyrė arba paprasčiausiai nutyli šitą sprendimą ir jo pasekmes. Tai žmonės, kurie turi žinias, kurie turi pilietinę poziciją, privalo pasisakyti ir jūsų balsas dabar ar kažkada šiek tiek vėliau būtų taip pat labai reikalingas taip pat. Taigi yra daug kitų būdų būti aktyviems politiškai, nesusijęs savęs tiesiogiai su politika. Na, nežinau, kokios jūsų intencijos ir galbūt yra čia žmonių, kurie ateityje taps akademikais, dėstytojais, profesoriais. Šiuo požiūriu aš tikrai kaip žmogus vieną koją tebesantis ir aukštosiose mokyklose, tiksliau vienoje iš aukštųjų mokyklų. Aš akivaizdžiai matau vieną procesą, kad ta sovietiniais laikais dirbusi dėstytojų karta pamažu traukėsi iš aktyvios profesinės veiklos ir susiformavo tam tikras profesūros vakuumas, kadangi dabartinė 30-mečio arba 40-mečio karta atkūrus nepriklausomybę aukojo dažnai mokslinę karjerą ir rinkosi praktiškesnius darbus. Tam tikrą prasme tai yra akmenukas ir mano daržo. Nes tuo metu, kai aš tik tai pradėjau savo profesinę karjerą, tai buvo 93-94 metai, na, iš tikrųjų man daug kas mane protino, reiškia, tu klausyk, tu ten tiek Vokietijai prasidėjai, kažką tai studijavai, tai turbūt gerai išmanai buhalteriją, gerai išmanai ten kaip biznį daryti, ateik čia metalais visokiais paprekiausim, tą prastumsim bizniuką, gausi 1000% per metus grąžą arba bent jau atlyginimą, tuo metu ten kokius ten žadėjo 5000 litų ir panašiai. Iš tikrųjų daug kas susiviliojo. Aš tam tikrą prasme taip pat atitolau nuo mokslinės veiklos tikrąją žodžio prasme, tik savo atsiprašymui, galbūt ar pateisinimui galiu pasakyti, kad pedagoginės veiklos aš taip ir nenutraukiau, nes visą laiką, kiek aš dirbau įvairiuosiuose darbuose, visą laiką aš buvau universitete, paskui buvo trumpa pertrauka, kai man tikrai jau buvo sunku sėdėti ant dviejų kėdžių, bet 2005-2009 metų man pasidarė kažkaip tai nyku truputį, aš vėl pasilgau studentų, vėl galvoju, nu kaip čia dabar taip visiškai nutraukti ryšius. Ir 2009 metais aš grįžau į Tarptautinę verslo mokyklą ir nuo to laiko dėstau ten dabar ekonominę politiką. Tai šitas aspektas tikrai yra labai svarbus. Kažkur pabėgai, žinai, ten aš nepabėgiau. Tai jaunų mokslų užsienyje ragavusių dėstytojų atėjimas ne tik pagerintų studijų kokybę, bet ir įpūstų to šviežio vėjo į sustabarėjusias aukštųjų mokyklų valdymo struktūras. Tikrai tenka matyti, kad tos struktūros kartais yra, na, tartum gyvenančios savo kažkokį tai autonomišką gyvenimą, kartais net nematančios, kas vyksta realiame gyvenime, užsibarikadavusios aukštomis autonomijos sienomis ir kartais net truputį graudu žiūrėti, kaip jos nesigaudo realiame gyvenime. Iš karto pasakysiu, kad ne viskas, kas vyksta šiuo metu Lietuvoje, man labai patinka ir tiesą sakant, viena vertus mes skatiname jaunimą grįžti, bet kita vertus yra ir tokių pavyzdžių, kurie gal atvirkščiai demotyvuoja jaunimą ir tą jaunimą, kuris jau paukojo galbūt savo galimas profesinės karjeras Jungtinėse valstijose ar kitose užsienio šalyse, sugrįžo tam, kad dirbtų įvairiose verslo agentūrose, ar tai būtų Investuok Lietuva ar kitos agentūros, nes politikai nuolat nori vieno, nori, kad geri vyrai, geros moteris būtų įdarbinti, bent jau tol, kol jie yra kadencijoje. Ambasadoriaus čia nėra, jisai neklausykit. Tai dėja, kartais toks tikrai kyla nusivylimas, kad kartais mes vieną ranką kviečiame, sarmojame, atvykit pas mus, o kitą ranką stumėme tos žmonės iš Lietuvos, bet tai dažniausiai yra valdžios institucijose. Na, tokia jau yra situacija, kad viešoje politikoje dažnai lemia nekompetencija, nemotyvacija, nepilietiškumas, o partinis bilietas, kaiminystė, dar kažkas kito.
Tai nėra suabsoliutinimas, tikrai aš matau puikių jaunų, gerų žmonių dirbančių valstybės tarnyboje, tačiau dėja ten lygų susijusių su tuo yra daugiau. Na ir jau judant link pabaigos, taip, čia man atrodo Linas jau minėjo skaičiukus, aš galbūt pateiksiu irgi tam tikrą palyginimą, kuris rodo, kad mažėja tų, kurie išvažiuoja, daugėja tų, kurie parvažiuoja. Tai tų parvažiavusių, jeigu mes lygintumėm 2013 metų sausį-spalį su 2011 sausiu-spaliu, tai matote, kad emigrantų skaičius smuktelėjo 26%, tuo tarpu reemigravusių padidėjo 60%. Tai skirtumas, tas gepas, spraga vis dar išlieka, tačiau situacija nebeatrodo tokia tragiška ir kartais net gąsdinanti, kaip mėgindavai anksčiau ekstrapoliuoti, tai palauk, kas taip darysis, jeigu taip kiekvieną mėnesį po šitiek išvažiuos, kas bus, kaip mūsų čia gyvens, reiškia, po 4-5 metų. Būdavo baisu, kai pasiskaičiuoja. Tai dabar jau tai nebeatrodo taip beviltiškai ir aš esu šventai įsitikinęs, kad šita statistika tik tai gerės. Gal bus kažkokių tai ten nukreipimų į šoną, bet tendencija turėtų būti akivaizdžiai pozityvi. Na ir jūs juo galite šitą statistiką taip pat pagerinti. O pabaigai tai aš tiesiog galbūt keletą žodžių dar prisiminsiu savo paties patirtį. Studijavau Mannheimo universitete, turėjau labai konkretų tikslą, tai nebuvo studijos klasikinė to žodžio prasme, tai buvo tiesiog atvažiavimas tam, kad padaryčiau daktaro darbą, parašyčiau daktarinę disertaciją. Ir ketinau gintis Lietuvoje, visą tai aš ir atlikau. Tačiau kas mane palaikydavo, nes aš esu žmogus, kuris šiaip jau yra labai sėslus. Ta prasme, kad pavardė įpareigoja. Now, dabar sėda. Dabar sėdi ir niekur nenori judėti. Sėda ne ta prasme, man taip, kad žinot, kai apie bankininkus kalbam, tai visai galima žodį sėdi suprasti. Tai Vokietijoje mane palaikydavo vienas dalykas, kad aš žinojau, kad aš čia tikrai konkrečiam laiko tarpui, kol aš padarysiu savo darbą ir man nepakako 1 metų, teko ten truputį padirbėti, sandėly, juodų darbelių. Bet po pietų turėjau visada šventą laiką, 3 valandą po pietų, reiškia, aš truputį numigęs grįždavau greitai, reiškia, į namus, numigdavau valandėlę ir tada į biblioteką ir iki 10 vakaro. Ir tokiu režimu aš ten gyvenau turbūt, kokius 8-9 mėnesius. Tai paskutiniais mėnesiais, man tiesą sakant, net kaupt norėdavosi, laipiot sielomis, kaip man norėjosi tą Lietuvą, nes galimybių dažnai parvažiuoti nebuvo. Draugai, giminės, visi artimieji tenai, pagaliau net pačių vaizdų pasiliks, tai tiesiog noriu pamatyti ten tą Gedimino kalną ar dar kažkokią tai vietą. Ir po to, kai aš grįžau, aš pasakiau, kad taip, gali išvažiuoti, gali ten 2 savaitėm, 3 savaitėm išvažiuoti, mėnuo jau per ilgai, bet ir jau tu vis tiek neišbūsi, ir jau čia tavo lemtis. Ir buvo visokių laikotarpių gyvenime, kai, sakykime, vienu metu ten reikėdavo, reiškia, dirbti už doktoranto algą. 93 metais gavau beje savo pirmąją algą litais, tuo metu kaip tik litus įvedė, ir išmokėjo man pirmąjį avansą. Doktoranto atlyginimas buvo 94 litai per mėnesį. Nesigąsdinkit, tuo metu buvo kitokia perkamoji galia, galima buvo net kažkokiu būdu išgyventi už tokius pinigus. Tai aš gavau savo pirmąjį avansą 35 litus, prie kasos atsiėmėm, nebuvo kai dar kortelė. Išdavė man tos pabėrė 7 monetas po 5 litus. Paskaičiavau, kiek metų mokinausi, disertaciją rašiau, išėjo ten, man atrodo, 18, pagalvojau, dabar 35 litai už 1 metus. 2 litai už 1 metus moku. Tai, bet tai buvo ir labai gerai, kad tai buvo, ir labai gerai, kad aš nepasidaviau savo laikų pagundom. Ten atsimenu, vienas prietelius, su kuriuo ten institute dirbom, sako, ką tu durnas, kiek tu čia tas dabar, reiškia, kelnes savo zulinsi šitam institutė, nieko čia geros, čia pinigų nemoka ten. Pieno kombinatą, ne pieno, Vilniaus baldų ekonomikos direktoriaus vieta yra. 1500 atlyginimas, tuo metu buvo dideli pinigai.
galvojame, velnias, nu ir vaikai auga, man maža dukra, taip toliau. Grįžau namo, žinai, žmona, sakau, reiškia, toks pasiūlymas atėjo. Sako, pinigų tai reikia, sako, tikrai batonėlį sneakerso dalinam į 3 dalys, susipjaustom, vienas dukrai, vienas man, vienas žmonai. Bet sako, nebūk durnas, neik. Nu gerai, sako, neik. Nuo to laiko buvo viską, aišku, viskas pakrypo galbūt šiek tiek kitaip, bet nieko nesikrypo. Tikrai galima tą gyvenimą Lietuvoje kurtis ir namus erdvius turėti, ir automobilį, ir vaikus matyti, kaip auga, ir kaip mokosi, ir kaip siekia kažkokių tai aukštumų. Va, tai visą tai galima susikurti Lietuvoje, tikrai, patikėkit, tikrai yra pavyzdys. Tik vieną dalyką žinau, kad jeigu jau atrodytų kažkurio tai laiko momentu viską, ko tau reikia, niekada nepatikėk, kad tai yra garantuota tau. Nes kai tu tik tai patikėsi, atsitiks nelaimė ir tu visą tai prarasi. Tai iki šiol stabdau save, kad taip, šiandieną viskas gerai, gali būti visai kitaip rytoj. Bet tai ir yra gyvenimas, taip ir įdomiausia, tai būtame, kai niekada neturi garantijų, kad tai bus be galo, nes jeigu tai būtų, tai tada turbūt atsipalaidu. Viskas aišku, kodėl rinkos tyrimuose visi taip pesimistiškai. Kas bus rytoj? Blogai bus rytoj. Čia lietuviška, čia nieko. Bet žodžiu, čia dabar fotelį buvau užsiėmęs tokį patogų, bet gyvenime stengiuosi fotelėje nesėdėti. Tai yra mentalinė prasme, nesėdėk fotelėje, stenkis geriau ant taburetės kukliai, reiškia, ir įtempęs nugarą. Bet čia ir yra visas žavesys. Tai baigdamas noriu pasakyti, kad spręskit jūs taip, kaip jūs norite. Tiesiog, jeigu kažkam liks vienas kitas žodis iš to, ką aš čia sakiau, tai būsiu labai laimingas tuo.